visi, esu Gabrielė Matuzaitė ir šiandien filmuoju video, kaip manau, iš jau pavadinimo suprato, tai darysiu vision board, čia kaip tavo ateities planų lenta, kažkas tokio verstas į lietuvių kalbą, manau. Pakalbėsiu apie savo šių metų ateinančius planus, pakalbėsiu apie tiesiog tai, ko noriu galbūt pasiekti ar kažkas tokio, tai manau, gerą pokalbį turėsim. Jeigu pirmą kartą lankotės čia ir nežinot, kas aš tokia, tai kaip ir minėjau, esu Gabrielė, man yra 19 metų, greit 20, su studentė ir mano tiesiog hobis yra filmuoti vlogus ir kelti tai į YouTube'ą ir dalinti su jumis, tiesiog kalbėtis, bendrauti žodžiu. Tai jeigu tau galvoji, kad patiktų toks turinys lietuviškas, tai pasubscribe'ink ir palaikink šį video. Tai aš jau susikarpiau iš Pinteresto, tiesiog susigaudžiau visokiausių tai gražių tokių paveikspikų, kurie reprezentuotų tai, ko aš noriu, kad būtų ant štai šitos lentos. Ant tokios paprastos lentos. Manau, papasakosiu apie kiekvieną savo planą, kai klijuosiu, rodysiu. Šiaip pirmą kartą darau tokią lentą. Niekada nedarydavau tų vision board, niekada kažkaip neplanuodavau jokių tikslų tam tikrų savo metų. Visą laiką tiesiog gal pagalvodavau mintise, bet niekada to neišrašydavau, nedarydavau tokių dalykų kaip vision board. Tai šiais metais kažkaip pagalvojau. Pabandysiu, gal visai fainai. Čia yra apie 45 tokie, tai turėtų užtekti jį skirtingą dydžią. Tai vat, atsispausdinau, šiaip galima daryti ir nuotraukas, bet pagalvojau, kad pigesnis variantas bus tiesiog spalvotas. Tai turiu čia visokių savo planų, tai ką noriu, ir daug yra ir visokių affirmations dalykų. Ir pats, manau, į viduriuką keliau šitas pirmiausia, tas vision board, kad čia yra 24 metų. Ir jo, turiu daug tokių, sakiau, kas sakau, affirmations, tai kas man galbūt pagelbėtų ir fotkės visokios ir panašiai, kas reprezentuoja kažkokį tai mano norą. Tai aš manau tiesiog taip gal pasakosiu, kaip ir sakiau, pradėsiu nuo viduriuko, kad tiesiog čia uždėsiu tą vision board, kad yra šių metų. Tai tarkim šitas reprezentuoja, kad aš tiesiog noriu, aš studijuojantį panelę, tai manau, puikiai galima suprasti, kad tiesiog noriu planuoti savo laiką, noriu studijuoti ir panašiai, tai tiesiog, kad tai nepaliktų, kad tai būtų šių metų irgi toks dalykas. Tada žinoma laikas su mano mergaitėm, čia nėra mano draugės, bet tiesiog with my girls, kad tiesiog niekada nepamiršti, kad aš jas turiu ir aš tikrai turiu nuostabias draugės, tai noriu, kad jos čia būtų. Žinoma, Biblija, tiesiog noriu ar būti su Dievu ir nepamiršti. Jo, ir tiesiog. Tai yra mano gyvenimo dalis. Tada, žinoma, noriu skaityti dar daugiau knygų, nes šiais metais tikrai neperskaičiau tiek knygų, kiek aš būčiau norėjus perskaityti ir mane tai šiek tiek liūdina. Tai žinoma, tai yra jūs, vloginimas, filmavimas, visokiausi video kūrimas, tai yra mano gyvenimas ir aš to džiaugiuosi. Kaip žinote, šiek tiek piešiu, tai man tai labai padeda ir mentalai, ir tiesiog labai labai geras būdas tiesiog išreikšti save ir noriu, kad tai būtų mano 24 metais, kad tai būtų mano gyvenime. Čia taip pat yra susijęs su skaitimu. Teisės. Čia aš komašino pavaizduotą, bet tiesiog teisės, kad turėčiau, išsilaikyčiau pagaliau, kada nors papasakus realiai. Kaip supranta, dar nesidžiaugiu teisėmis, tai jau dar nėra mano gyvenime. Tada čia yra reivo outfitas, bet šiaip aplamai. Čia šitas reprezentuoja, kad tiesiog mada būtų mano gyvenime, kad nepatingėčiau kartais gražiau pasipuošti, apsirengti, nes kartais tingiu. Tada jaga. Norėčiau labai į jagos festivalį. Tikrai didelė tokia ilga svajonė yra ir vis nepavyksta man ten dalyvauti. Tai labai labai norėčiau šiais metais šią vasarą nuvykti ten ir pagaliau sudalyvauti. Vaikščianti mergina, dėl to nes norėčiau daugiau vaikščioti, daugiau būti griname ore, nes tiesiog pastebėjau, kad tikrai mažai laiko praleidžiu, atrodo ypač jeigu vat, žiema, lietingas oras kažkoks, tai atrodo pamirštu, kad laukas egzistuoja. Gražus ilgi juodi plaukai. Noriu ilgų plaukų, mano svajonė yra. Tarsi pas mane visą laiką yra, šiaip nėra trumpi plaukai, bet aš noriu dar ilgesnių. Tada kažkoks tai healthy kūnas, sportuojantis. Nesakau, kad džimą užsirašysiu, nes dabar kaip ir nėra planuose tai, bet noriu atrodyti gerai ir nepamiršti tiesiog. Ne vien mentalai reikia, bet ir physical, tiesiog fizinį savo kūną taip pat reikia prižiūrėti. Tada yra štai toks affirmation, bet ir čia šitas man žiauriai patinka. Nes daug to patyriau šiais metais, tai norėtųsi kitais metais to nebeturėti. Tada žinoma kelionės, aš labai mėgstu skraidyti lėktuvu. Tiesiog norisi pakeliauti, nežinau dar kur. Tai nedėjau kažkokio specialaus miesto, bet tiesiog kažkokios tai kelionės bent kažkur trupučiuką. Tada make-upas, makijažas, aišku, kad tai yra mano gyvenimo dalis, tai kaipgi be to. Tada taip pat vėl
tokie žodžiai. Čia jau reivas iš sakiausių lazerių galite suprasti, manau, kad tai yra reivo aplinka, tai tiesiog į kažkokį tai gerą reivą nueiti ar į tą patį Transcendental, kur mano tiesiog vienas mėgstamiausių yra labiau transo muzika, ne techno muzika, tai šiek tiek tokia švelnesnė ir šiek tiek su labiau ateivį susijusi, tai man gal labiau tokia patinka. Asmeniškai tai ta augalai, nes aš tai esu visiškai apsista augalais, vakar draugė padovanojo dar vieną augaliuką man, tai dar į kolekciją, žodžiu, myliu. Dar šiek tiek affirmations, štai tokios. Brave, iš tikrųjų žiauriai man trūksta drąsos gyvenime, gal taip ir nežinau, kažkam gal netrodo, bet trūksta ir norisi, kad jos būtų dar daugiau. Čia yra sodinimas augalų dėl to, kad, kaip ir sakiau, man labai patinka augalai, bet galėsiu parodyti, galiu parodyti iš tikrųjų. Tai su sodinimu susiję tai, kad čia yra monstera ir jau išleido, kaip matot, naujas šaknytes, tos baltos yra naujos, tai jau reiks greitai persodinti ir apie mėnesį man čia jau stovi tam vandenyje. Ir iš Anglijos persivežiau štai tokį, iš Anglijos jo, tiesiog pamačiau gražą augalą ir pasiėmiau pliansą, nežinau ar prigis, bet dar tik tai apie porą savaičių čia tap to vandens stovi, tai gal išlys šaknytes. Tai žodžiu, apie sodinimą ir augalų pliansų sodinimą, tai čia tą turiu minį, kad noriu tai daryti, man žiūrėjau patinka, tiesiog iš nulio vos neužsauginti augalą. Iš tai tokio augalą. O čia yra naujas snake plantas, kurį man vakar padovanojo. Ačiū, Kornelija, labai myliu tave. Labai, labai cute. Tiesiog labai, labai cute. Reiks ir jį pasodinti, nes pažiūrėt, taip kokią mažą vazoniuką. Tai va, bet labai gražus toks jo tas vazonas. Tada eina taip pat, kad vairuoju, tai čia taip pat tiesiog du dalykai susiję su teisėmis, kad išsilaikysiu pagaliau ir turėsiu, tai prašau. Tada yra rašymas, journaling. Buvau labai tai apleidę šiais metais, galėsiu parodyti, turiu naują rūšinę. Labai myliu rašymą. Šiek tiek galėsiu papasakot po to, kai viską susidėliosiu. Tada yra kažkoks tai maistas sveikas ir panašiai, kad tiesiog mažiau junkfoodo, to nesveiko, greito maisto valgyti, o daugiau sveiko. Nors ir šiaip ir jau 23 metais pradėjau labiau žiūrėti, ką dedu į save. Tai tada yra joga. Ar tai kažkoks lankstymasis? Labai, kaip ir sakau, noriu pradėti lankstyti save ir panašiai, nes 20 metų ne jaunin senin, kaip sakant, einu, tai norisi, kad jausčiausi gerai ir sveikai. Čia yra kažkoks kietai veido rutina, šituos šiaip dalykus jau užsisakiau, lygiai tokius man. Tai jau pradedu savo šito vision board pildyti po biškutį, kad tiesiog veido priežiūrą labiau prisižiūrėti ir panašiai, nes tokios kaip rutinos neturiu ir norėtųsi turėti. Čia yra meditacija. Noriu jos daug daugiau turėti, nes dabar buvau šiek tiek apmiršus, kalėdos, sakinau, jie į metai šventas, tai labai geras dalykas, tai vat norėčiau, čia gal prie to pačio dar ir šaltas vanduo turėtų būti, bet pamiršau atsispausdinti, tiesiog atlysti šaltą vandenį ar į dušą ar kažkur tiesiog labiau save statyti į nepatogias situacijas ir panašiai. Tai irgi su kelionėm susiję. Vienas svarbiausių dalykų mano gyvenime yra peace, tiesiog ramybė, kuo daugiau jos turėti. Tai du paskutiniai, tai yra koncerto kažkokia nuotrauka, nes noriu į Jessica Shy koncertą žiauriai, nes nespėjau šiais metais nuvykti ir sudalyvauti, tai labai liūdna buvo ir supratau, kad aš noriu ten. Arba į kokį nors kitokį koncertą, aplamai koncertų magija, žiauriai yra didelė, faina ir tiesiog eikite koncertus, jeigu jie nemokami, net jeigu ir nemėgsti to dainininko labai, tai vis tiek eikit, nes žiauriai kitai pasijūti. Ir paskutinis yra štai tokia affirmation. Ta prasme, aš gal virš valandos laiko klyjavau. Bet suklyjavau savo vision board pirmą gyvenime daryta. Žiauriai gražu, žiauriai fainai. Užsipildė realiai viskas. Prasme, gal yra tokių mini tarpelių. Aš manau, dėl tokių tarpelių čia labai. Bet jau, o tokio dydžio daiktui tikrai reikia 45 kažkur. Na, aišku, jie yra skirtingo dydžio. Bet tikrai reikia pakankamai tų paveiksliukų. Man čia labai patinka. Kiekvieną dieną tai galėsiu matyti ir manifestuoti. Ir sakiau, dar parodysiu, kad rašau, tai turiu tokią knygą. Jis yra tiesiog linijo. Ir pradėjau vėl rašyti. Aš manau, netgi ir buvo video pas mane YouTube kanale, kaip skaitau savo dienoraštį. Tų video, man atrodo, nebėra. Aš tiesiog labai ilgai rašydau dienoraštį. Aš turiu apie kokius 5-6 dienoraščius, gal netgi daugiau.
prirašytus. Ir šios metus, 23, nustojau visiškai rašyti. Visiškai. Ne tai, kad retai rašydavau, tiesiog visiškai neberašiau. Ir jau dabar labai jaučiau, kad aš noriu rašyti, bet nebe taip, kaip aš rašiau. Nes aš dažniausiai rašydavau, ką aš per tą dieną nuveikiau ar kažkas tokio ir šiek tiek iš vidaus. Vis tiek buvo labai labiau paviršutiniška, tiesiog, o ten mačiau tą, ten veikiau tą, ten ėjau ten, taip toliau ir kažkaip vos netok pasakojimas. O dabar šitą visiškai naudoju savo mintims. Tiesiog atrodo kartais perskaitai, ką parašėjai, tiesiog viena mintis peršoka į kitą ir kitą, bet grinai toks minčių kratinys, bet kaip ir making a sense, kaip ir taip nuoširdžiai gera. Ypač prieš meditaciją tai padaryti, ta prasme išrašyti savo mintis ir tada eini medituoti ir atrodo, tu šitas negalvoji ir daug greičiau gali tą zen state ateiti. Tai wow, ant kiek padeda, jeigu susiduriat su per daug minčių, su overtinkinimu, su kažkokiu, tai neturit kam išsikalbėti, nes ne visos temas yra kažkokios, su kuo galėtum išsikalbėti, nerasi tokio žmogaus, tiesiog nes atrodo tokia padrika mintis, bet ten tave kankina, tai rašymas žiauriai padeda. Rašau čia ir pakaizėliau, ir toliau rašau, ir būna sustoju, ir vėl rašau. Ta prasme, tiesiog grinai rašau, ir tai žiauriai padeda. Ir labai smagu pabiškuti, eiti link savo svajonę ir panašiai. Tai linkiu jums šitos metus pradėti su svajonėmis, su gera nuotaika, geru nusitikimu, ir hylinimu, ir auginimu, ir augimu. Tai tiesiog linkiu jums to ir susimatysim kitam video. O dabar atsisveikinu. Ačiū, kad žiūrėjot. Bye. And it goes a little something like...